Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschachade Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. Okay. Maybe later. Sri Advaita Gadadhar Srivasari Gaur Bhakta Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So tonight I was asked to speak something about my experiences with book distribution. Šiandieną manęs paprašė papasakoti apie savo patirtį platinant knygas. My first experience was getting a book. Mano pirmoji patirtis buvo, kad aš gavau knygą. Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. After I read Bhagavad Gita, Po to, kai perskaičiau Bhagavad Gita, I decided nusprendžiau, I should drop out of university, turėčiau palikti universitetą, shave my head, nusiskusti galvą and put on bed sheets, ir sėdėti karolės ant kaklo. which definitely proves Tai tikrai įrodo, that Bhagavad Gita is dangerous. kad Bhagavad Gita yra pavojinga. Yes? You agree? Sutinkat? Krishna. Okay, one minute here. We're going to record this. Thank you. Hare Krishna. Gauranga, Nityananda. So, Prabhupada said, Taigi Prabhupada sakė, when he was writing his books, kad kai jis įrašė savo knygas, he was feeling like he was creating a revolution. jisai jautėsi tarsi jisai sukūrė revoliuciją. And that's how we should feel Ir mes turėtumėm taip pat jaustis. when we're reading them, Kai skaitome tas knygas, creating a revolution in our heart, mes kūrime revoliuciją savo širdyse, changing our lives. keičiame savo gyvenimus. And it's creating a revolution in the lives of those who get the book. Ir tada taip pat mes darome revoliuciją gyvenime tų, kurie skaito tas knygas. Are you revolutionaries in this country? Ar šitoje šalyje jūs esate revoliucionieriai? Yes? Taip? Yes. All right. This is the real revolution. Tai yra tikra revoliucija. And Prabhupada wrote in the Bhagavatam that the Bhagavatam will create a revolution in the impious lives of the misdirected civilization. Ir Prabhupada jisai rašė Šrimad Bhagavatam, kad šita Šrimad Bhagavatam yra revoliucija visuomenė, kuri yra suklaidinta. So we are creating revolution. That's our job. Taigi mes kūrėme revoliuciją, tai mūsų darbas. Right? Taip? Tape? Tape, tape? Very tape, tape? Labai taip, taip. What I was thinking, I was asked about my experience with book distribution. Kai manęs paklausė apie mano patirtį platinant knygas, I think one of the outstanding things is how we all feel very close to Prabhupada when we're distributing his books. aš manau, kad pats nuostabiausias dalykas yra, kaip mes arti jaučiamės šalia Prabhupados, kai platiname knygas. Of course, you feel close to Prabhupada whenever you're doing some direct service to him. Žinoma, kad jūs jaučiate ryšį su Prabhupada, arti Prabhupados, kai atliekate tokią tiesioginę tarnystę jam. But something I think that's really significant Bet kažkas, manau, kad yra labai svarbu, is that when Prabhupada would come visit us, kad kai Prabhupada aplankydavo mus, and you have the opportunity, if you were in the right place at the right time, to be with Prabhupada. ir jeigu jis būdavo tinkamai vietoje, tinkamą metu, jūs galėdavot būti su Prabhupada. The book distributors, they never stayed back. Knygų platintojai niekada nebūdavo gale. They all felt like I feel closer to Prabhupada, even though he's here in the temple, if I go out and distribute his books. Jie visą laiką jausdavosi, kad jie yra arti Prabhupados, net jeigu jie nebūdavo šventykloje, eidavo platinti knygas. So you might think, well, I'm just saying that, you feel close to Prabhupada just to make you feel good. And make you feel like you could be close to Prabhupada. But the actual book distributors
who were with Prabhupada personally experienced feeling closer to him when they were distributing his books than being with him personally. Taigi jūs galite galvoti, kad aš čia dabar sakau jums, kad jūs esate arti Prabhupados, kai atliekat tarnystę jam, tam, kad jūs nuraminčiau, bet iš tikrųjų aš galiu pasakyti, kad Prabhupados laikais mes jautėmės būt arčiau Prabhupados, kai platindavom jo knygas. Now, it's a fact that if you do something that's very pleasing to Prabhupada, you get a lot of mercy. Ir faktas yra tai, kad jeigu jūs darote kažką, kas patenkina Prabhupadą, jūs gaunate daug malonės. And Prabhupada said you also get mercy from Srila Bhaktisiddhanta because he was the one who ordered Prabhupada to distribute books, to write, publish, and distribute. Ir Prabhupada sakė taip pat, kad jeigu jūs platinat knygas, jūs gaunate taip pat ir malonę iš Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakuros, nes jis liepė Prabhupadai leisti ir spausdinti ir platinti šitas knygas. How many of you have heard the lecture in which Prabhupada said if you distribute books, you'll get double blessings? Kas iš jūsų girdėt tą paskaitą, kur Prabhupada sako, kad jeigu jūs platinat knygas, gausit dvigubą malonę? Never heard that? Yeah. Niekad negirdėjot tas. He was saying that the grandfather, in this case Srila Bhaktisiddhanta, Jisai sakė, kad senelis, tai yra šituo atveju Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, is always kinder than the father. jisai visą laiką maloningesnis negu tėvas. So he said, you'll get my blessings and you get Bhaktisiddhanta's blessings. Taigi jisai sakė, jūs gausit mano palaiminimus, jūs gausit Bhaktisiddhanta Sarasvati And then palaiminimus. sometimes Prabhupada would say, be doubly blessed. Ir Prabhupada kartais sakydavo, būkit dvigubai That's what he palaiminti. meant. They didn't mean that he was giving double blessings. He means you were getting double blessings from his Guru Maharaj. He got blessings, but then double from his Guru Maharaj. Taigi jis neturėjo omeny, kad jisai pats duos dvigubus palaiminimus, bet jis turėjo omeny, kad jisai duos palaiminimus ir jo Guru Maharadžas duos dvigubus palaiminimus. So when you do something to make Prabhupada smile, then you get so many blessings. Taigi, kai jūs darydavot kažką, kas priversdavo Prabhupadą nusišypsoti, jūs gaudavot dvigubus palaiminimus. And when you have those blessings, you feel inspired, Ir kai jūs gaudavot tos palaiminimus, jūs būdavote įkvėptas, very strong, and very happy. labai stiprus ir labai laimingas. Simple, right? Labai paprasta. So, it's time for stories, because I guess I'm supposed to tell stories. Taigi, dabar laikas istorijoms, nes aš manau, iš manęs tikimasi istorijų. So, I joined ISKCON, I first came to ISKCON around this time, what are we in November? In October of 1969. Taigi, aš prisijungiau prie Krišnos sąmonės 69 metų spalio mėnesį. I don't know, maybe some of you were there with me in the temple, Aš nežinau, gal kas You nors have iš new jūsų buvo bodies su manim šventykloje tuo metu ankstesniam gyvenime. and then you died in 1970, and now you're 49 years old, and we were associates. Ir tada jūs Who mirėt knows? 70 metais ir dabar jums 49 metai ir mes kažkada bendravom. But at that stage of ISKCON, Tačiau tuo metu ISKCONe Sankirtan meant we go out and chant. Sankirtanas tai reiškia, kad mes einam į lauką ir dainuojam. And then some devotees would stay around the Sankirtan party and would distribute magazines. And magazines was the only literature we distributed on the street. Ir tada kai kurie bhaktai tiesiog pasilikdavo šalia Sankirtanos ir jie platindavo žurnalus. Žurnalai buvo vienintelis dalykas, ką mes platinom. So we didn't have any separate book distribution other than just go out with a chanting party. Taigi mes neturėdavom atskiro knygų platinimą, išskyrus tai, kad eidavom ir dainuodavom. And only distributing magazines. Ir tik tai platindavom žurnalus. Not even little books. Net mažyčių No, we didn't knygų. have many little books, but even if we did, it was very rare we would distribute little books because we didn't think people would take them or pay for them. Ir buvo mažyčių knygučių, bet mes nelabai jas platinom dėl to, kad galvodam, kad žmonės nenorės jų imti, nenorės už jas mokėti. So you'd sometimes have 10 or 15 devotees chanting, and then 1 or 2 devotees would distribute. And then an hour later they'd go, Prabhu, your turn. Oh, I just want to chant. No, here's the magazines. Taigi, būdavo 10-15 bhaktų, jie gieda, dainuoja, o keli žmonės jie platina žurnalus, tada kažkas patapšnoja, Sankirtanos lyderis patapšnoja, dabar tavo eilė, oi ne, aš noriu dainuoti. That's how it went. So everyone would distribute magazines for a half hour, and the rest of the day just chant Taigi visą tai taip vykdavo, for pusvalandį, 6 valandą hours. kažkas tai platindavo, kiekvienas iš mūsų platindavo žurnalus, po to visą dieną dainuodavom, 6 valandas And dainuodavom. then on the weekend, you'd go out late at night, and so you might chant 10 hours in a day. Taigi, o savaitgalį eidavom On the vėlai weekends. vakare dainuoti, dainuodavom po 10 valandų per dieną. And only
magazines, Ir tik tai žurnalas. BTG. Back to God žurnalas. And maybe trying to think how much we collected a day so I could tell how many magazines. Yeah, so maybe 20 magazines. Aš bandau įsivaizduoti, kiek žurnalų per dieną mes išplatinom. Galbūt kokį 20 žurnalų. $8. $8. $8 a day. Tai yra Temple $8 income. per dieną. And 20 magazines. 20 žurnalų. So you get the picture? Ar jau galite įsivaizduoti visą And tą everybody vaizdą? is like 20, 21. Ir visų amžiaus 20-21 metai. Basically, that's it. 19 to 21. Gal nuo 19 iki 21. So we have a holiday in America and in Canada. It's called Thanksgiving. Yra padėkos diena Amerikoje ir Kanadoje. And it's to celebrate when the pilgrims came to America, they got their first harvest. So it's like a harvest festival. And it's a 4-day holiday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Taigi tokia 4 dienų šventė, festivalis, kai pirmieji piligrimai atkeliavo į Ameriką ir nuėmė pirmąjį derlių. So on Thursday, Thanksgiving Day, the whole city shuts down. Everybody's at home. Taigi ketvirtadienį visas miestas išsijungia, visi sėdi namuose. So we thought, well, we'll just go house to house. You ever go house to house here? Ir mes eidavom tada nuo durų prie durų. Ar čia kas nors eina nuo durų prie durų? Who's there? Kas ten? Krishna. Krishna. Krishna who? Krishna kas? Krishna Das. Krishna Das. Who else would it be? Kas tai galėtų kitas būti? And so I got very excited. Taigi aš buvau iš tikrųjų labai susijaudinęs. And I thought, Aš galvojau. the Krishna books had just been printed. Buvo ką tik thick spausdinta silver Krišnos knyga tokio storumo, They were like this big. tokio didumo Yeah, they were big and like this thick. ir tokio storumo. And they were selling for $8. Ir jie platinom už $8. And I would say with inflation, at that time, probably that's equivalent to like $50 now. Ir dabar, skaitant infliaciją, turbūt šitą knygą kainuotų apie $50. So if I told you, here's a book, it's $50. Taigi, jeigu aš jums pasakyčiau, čia yra knyga $50. And the only thing you ever distributed was a magazine for 25 cents. That would be like huge. Ir jeigu viskas, ką jūs gyvenime darė, tai platina žurnalus po 25 centus, tai iš tikrųjų tas skirtumas milžiniškas. And you would think, impossible. Ir mes galvojam, kad neįmanoma. Not only because of the money, Ne tik dėl pinigų, because we thought, nes mes galvojam. these are Krishna's pastimes. Who's interested in Krishna's pastimes? They're for devotees, they're not for non-devotees. Taigi, čia yra knyga apie Krišnos žaidimus, o kam įdomus Krišnos žaidimai? Mes bhakti, o čia ne bhakti. So we thought, Ir mes galvojam, nobody's going to take a Krishna book. kas jums šitą Krišnos knygą? But we thought, Bet mes galvojam, who knows? o kas žino? You never know until you show the book, because Yes, if you don't show the book, they can't take it. Jūs niekada nesužinosit, kol neparodysit knygos. Kol neparodysit knygos, jie nepaims. So we honestly thought Taigi mes nuoširdžiai it was galvojam, impossible. kad tai neįmanoma. But at the same time, we thought it would be fun to show people Krishna book. Bet mes tuo pat metu galvom, kad iš tikrųjų didelis smagumas parodyti žmonėms knygą. Excuse me, sir. Knock, knock. See this picture? Atsiprašau, ponė, mato šitą That's paveikslėlį? God. Čia Dievas, And that's his girlfriend. o čia jo draugė. You know, we were hippies, Mes so buvom hipiai. the stranger and the more far out, the happier we were. Kuo mes keistesni atrodėm, tuo laimingesni buvom. So we thought, well, this will be fun. Taigi mes galvom, kad iš tikrųjų tai pramoga. And we thought it'll really be fun to try to sell it because we know no one will buy it. Dar smagiau iš tikrųjų buvo pardavinėti šitą knygą, žinom, kad niekas jos nepirks. Like it's difficult to do something that's difficult, but it's easy to do something that's impossible because you don't have to worry because you can't do it. Ja, žinot, sunku yra padaryti tai, kas yra sunku, bet lengva daryti tai, kas yra neįmanoma, nes žinot, kad vis tiek to nepadarysit. So we were going door to door with Taigi mes- these Krishna books, which are impossible to sell. Taigi mes ėjom nuo durų prie durų už tai Krišnos knyga, kurią neįmanoma parduoti. But we are very inspired. Bet mes buvom labai įsikvėpę. Let's see if we get you in there. Get your lotus face. Wow, look at that. Your lotus face is now officially registered. So the way we did this Taigi būdas, kaip mes tai darėme,
we had a van, Mes turėjom and autobusiuką, it would drive into a neighborhood, atvažiuodavom į kaiminystę. and each devotee would get one block. So 1 devotee, 2 devotees, 3 devotees, 4 devotees. And you'd each do a block, and you'd come back to the van. Taigi ir kiekvienas 4 baktas, corners, 4 blocks. kiekvienas baktas pasiėmė savo po vieną kvartalą ir 4 kvartalai, 4 baktai. And we all had our Krishna books Ir mes visi turėjom Krišnos knygą, that we weren't going to sell. kurią mes ruošiamės parduoti. But we were going to have fun showing. Bet mums buvo smagu, mes buvom tokiam smagiam šou. Guess what happened? Ir kas nutiko? So I came back to the van, Aš waiting sugrįžau for... į- Another devotee came back to the van, waiting. Aš sugrįžau į autobusiuką, kitas baktas We sugrįžo į didn't autobusiuką. even ask, did you sell the Krishna book? Because we already knew the answer. Mes net neklausėm, ar tau pavyko Of parduoti course Krišnos not. knygą, nes mes jau žinojom atsakymą. And I remember this scene. Ir It aš was atsimenu tą amazing. sceną, jinai buvo nuostabi. So one devotee comes back, Vienas baktas grįžta and he's like, the sun has just entered the van. ir jisai kaip saulė, kuri ką tik įžengė į And he said, autobusą. I Jis sold the pasakė, Krishna book. aš pardaviau Krišnos And we knygą. went crazy. We couldn't believe Ir it. mes And we išprotėjom. were banging on the wall. No! daužėm į We were sieną. banging on the walls of the Mes van. daužėm į sieną. You sold the Krishna book. O, tu pardavai Krišnos knygą. And then we realized Ir tada supratom, you actually could sell these books. kad iš tikrųjų jis gali tas knygas parduoti. So then, right after this happened, Kas tada nutiko? a devotee had showed up at our temple, Vienas baktas pasirodė just šventykloje. out of nowhere. He had Iš come niekur tarsi. from another temple. Iš kitos He šventyklos. was actually Canadian. He was living in America. Iš tikrųjų jis So he buvo came back to kanadietis. Canada. Kanadietis gyvenęs Amerikoje. Big, tall devotee, Labai aukštas baktas. tall as the ceiling. Iki lubų. And he very, like this, kind of like on top of you. Ir toksai Yeah, big tarsi jis personality. užgoštų didelę asmenybę. And he comes to the temple. Ir jis ateina į šventyklą. He says, we need to do the impossible. Ir jisai pasakė, mes turime That padaryti was his neįmanomą. mentality. A, You know, like when you're 20, it's easy to do the impossible Kai jums 20, lengva daryti tai, kas neįmanoma. because you're not smart enough to know it's impossible. Kadangi jūs nepakankamai protingas, kad žinotumėt, kad tai You neįmanoma. only get smart enough to know it's impossible when you're 50 and you just do nothing when you're 50. But when you're 20, you do everything because you don't know it's impossible. Jūs pasidarėt labai protingas, kai jums eina 50 metų ir tada jūs jau nieko nebedarot, bet kai jūs 20, jūs viską darot. So he's all about, we got to do something big, huge for Krishna. Taigi, jisai sako, mes turime padaryti kažką Krišnai didelio, kažką milžiniško. I said, Thakur Haridas, we're selling Krishna books. He's like, oh my God, this is the next frontier. Mes pardavėm 2 Krišnos He knygas, went, pasakiau, he o went Dieve. crazy. He went crazy. Ir jisai irgi išprotėjo. So it's the middle of the winter in Canada. Taigi, jisai sugrįžo į Kanadą. Canada's cold. Kanada tai yra skylė. Then Šalta. cold, it's colder. It's cold, yes. It's cold. Cold, I don't know about whole, but it's cold. Gal ten ir skylė, bet ten šalta. So we were thinking, Taigi mes galvojom, this is going to be a revolution in ISKCON. We're going to distribute Krishna books, like big books and never been sold on the mes street. galvojom, kad čia įskono revoliucija, mes pardavinėsim didelis knygas, ko anksčiau nebuvo. Thakur Haridas was the one who spearheaded it. Ir Thakur Haridas So this buvo is- tas, kuris jisai vedė šitą This revoliuciją. is very, very clearly indelled in my brain. We're talking like 48 and a half years ago. I remember it like yesterday. Nors tai vyko prieš 40-48 metus, aš tai atsimenu kaip vakar. So we get this letter Taigi mes gavom tą laišką from iš Prabhupada, Prabhupados. and it says, Ir jisai sako, anyone who will go anywhere bet kas, kuris išeis bet kur, to spread Krishna consciousness skleisti Krišnos sąmonę, without caring nesirūpindamas, how he will eat, kaip jisai valgys, where he will sleep, how kur he jis will sleep, miegos, kaip jis miegos. I will take the dust from his feet and I will put it on my head. Aš paimsiu dulkes nuo jo pėdų ir užsidėsiu ant savo galvos. When we heard that, Kai mes išgirdom tai, we went crazy. mes visi We išprotėjom. said, we're going off into the Canadian winter to distribute books. Ir mes pasakėme, mes eisime pa šitą kanadietį platinti knygas. And then we were a little fanatic. Ir mes tada buvom truputį fanatikai. So we decided Taigi nusprendėm, we would only take enough money to buy petrol to get to the next town. mes nusprendėm, kad nusipirksim tik tai tiek benzino, kad nuvažiuoti iki kito miesto. And we would
take some beans, pasiimsim truputį some pupelių, rice. truputį ryžių. I don't even know if we took beans and rice, I can't remember. But the basic idea was we would end up in the next town with nothing. Ir idėja buvo tokia, kad mes kitame mieste turim atsidurti jau be nieko. So we'd have no place, we wouldn't know how we were going to eat, and we wouldn't know where we were going to sleep. We want to end up in that next town with nothing. Taigi mes norėjom, kad būtų taip, kad nežinotumėm, ką mes valgysim ir kur mes miegosim kitame mieste. So we drive west, Taigi važiavome vakarus, van filled with books. pilnas autobusiukas And we knygų, come to this small town, I don't know. atvykom į mažą miestelį. And only thing we knew how to do when we got to a new town was just go out in the street and Hare Krishna, Hare Krishna. That's what we did. Ir viskas, ką mes žinojom, atvykę į naują miestą, kada einame į gatvę ir dainuojam Hare Krishna. Ta mes ir darėm. I mean, there's so many stories of old days, you know, devotees just arriving in an airport in a country where there's terrorism and fighting going on and just got the Hare Krishna and military men with guns pointing at them. We didn't know what to do. We just chant. Taigi yra tiek daug istorijų, kurias seni baktai pasako, kaip jie atvyksta kažkur tai oro uostą, kokioje nors teroristinį šalyje, ar kur karas vyksta. Jie išeina ir dainuoja Hare Krishna, aplinkui visus automatai stovi, juos nukreipia, o jie dainuoja, nes daugiau nežino, ką daryti. So we go, park the van. Taigi mes atvykom čia, pasistatėm In autobusą. those days, all the Harinam was done downtown. There were no shopping malls. Everything was just downtown. No indoor shopping. Taigi, ir tuo metu Harinamas vykdavo tik tai senamiesčiuose, nebuvo tų didžiulių parduotuvių. It's the middle of the winter, Taigi, žiemos vidury, weather like this, oras kaip čia, or worse. arba blogiau. And there was nobody in town. Ir mieste nieko It nėra. was night, it's Buvo cold night, naktis. weeknight. Tamsi naktis. And there we are at 8 o'clock at night, no one in town. Hare Krishna. Ir čia dabar mes jau tame mieste 8 val. Vakaro, nieko nėra, No money. jokių pinigų. Don't know where we're going to sleep, Mes how we're nežinom, going kur to eat. miegosim, nežinom, ką valgysim. And there's one drunk guy. Ir vienas girtuoklis. What's this? And Takahari does. Ir takur Haridas. He goes up to the drunk guy. Jisai prieina prie We're to girtuoklio. chanting and we're Mes thinking in our dainavom. mind, why are you talking to this drunk? Why are you Mes wasting galvom- your time? Mes galvom, kodėl tu šnekėsi to girtuoklio, kodėl gaišti laiką. Shows him a Krishna book. Jisai parodo jam Krišnos knygą. All of a sudden, $8 out of the drunk's pocket. Staiga iš to girtuoklio kišenės $8. It's like, you couldn't believe it. Couldn't believe it. Negalėjom patikėti. And then we realized we're in the middle of nowhere and we don't have any place to live. Ir tada mes supratom, kad mes esame niekur viduryje ir We drive neturime. around and we see some kind of like youth hostel. Ir tada mes vėl kažkur važiuojam ir pamatom jaunimo hostelį, pasibarškinom. Is there any place we can stay? Ar yra vietos, kur galėtume apsistoti? And they invite us in. It's like a brahmacharya ashram for like 100 people. Mus pakviečia į vidų, ten tarsi brahmačario ašramą 100 Bunk žmonių. beds and showers. And there's nobody there but us. Lovos, dušai ir nieko išskyrus mus. Come in and stay. Užeikite ir And what do you want for apsistoti. breakfast? We'll make it tomorrow morning. And they made us full breakfast. Taigi, ko norit pusryčiam, mes rytoj jums padarysim ir jie padarė mums visus pusryčius. And this is what we wanted. Ir tai, ko mes We norėjome. wanted no security at Mes all. nenorėjome jokio saugumo Because we jausmo. wanted to please Prabhupada. Mes norėjom patenkinti Then Prabhupadą. the next morning we went out, knock on doors, sell books. Ir tada kitą dieną mes keliavom nuo durų prie durų, pardavinėjom And say, knygas. and do you have any vegetables Ar turi daržovių? you could klausyk? donate? 'Cause Galit paaukoti. I think we had rice and beans, but we didn't have vegetables. Mes turėjom ryžių pupelių, But we bet didn't have neturėjom any daržovių. pots. Taigi mes neturėjom puodų. What's the good of rice and beans without pots? Ko verti ryžiai ir pupelės be puodų? And do you have any pots you don't need? Ar jūs turite puodų, kurių jums nereikia? And then we met the aunt of one devotee. She gave us all the pots and spoons, everything we needed. Ir susitikom vieną tokią moteriškę, kuri mums atidavė visus puodus, kurių mums reikėjo. Yes, Krishna. Taip, Krišna. And then we went off Ir tada to an mes actual real town in Canada, Very far iškeliavom toliau į tikrą miestą Kanadoje, labai toli šiauriai, Calgary, Edmonton. Calgary. Okay, get the weather for Calgary right now. Pasižiūrėkit, koks oras 'Cause I dabar think it was Calgary. this time of year. I think it Aš was manau, kad tai November buvo šitas metų 1971, I laikas, think. 71 Just metų. get it. Just make sure, I'm not lying. It was Pasižiūrėkit, cold kad there. pamatytumėt, kad aš nemeluoju. Ten buvo Calgary. šalta. Calgary's Yeah, Calgary's a city in Canada. I Ir- don't know what state. miestas Kanadoje, aš nežinau kokia valstybė. Calgory. Calgary. -8. See? So -8. -8. -8. And right now it's the daytime there. Ir ten dabar yra diena. Yeah. Oh,
Yeah, it should be. Like -8 in the day. Minus 8 dienos metu. And night, yeah, so it was cold, yeah. What? on Saturday, -14. There, yeah. So we drive to this new city. Taigi mes Hare atvažiavome į tą naują Krishna, Hare miestą. Krishna, on the street, yeah. And every hippie we see said, "You have a place to stay? You have a place to, anybody?" Ir kiekvieno hipio, kurį sutikom, klausinėm, turit vietą, kur apsistoti? Because the $8 we got for the Krishna book went to petrol to get us to the next city, so we arrived with no money and no Taigi, place to stay. $8, kuriuos mes gavom pardavę knygą, užteko kūrui ir atvykti į kitą miestą neturėjom pinigų. So these hippies had a head shop, and they said, "Well, you could sleep in the back, Ir šitie like the hipiai turėjo storage room. You could sleep in the back." parduotuvę ir toj parduotuvėje buvo sandėlys, jūs galite miegoti. It's 1971 Canada, and they give us the keys to their shop. Taigi 71 Just sleep metais in the jie back. duoda mums raktus nuo savo parduotuvės, kad mes So- galėtume ten apsistoti. So we chanted all day, Taigi visą dieną sold giedojom, some magazines. I don't think we Pardon, sold pardon. any Krishna books. pardavėm žurnalą. Or Nemanau, maybe kad ten buvo Thakur Krishnos Haridas knygas. sold 2 Krishna books. Galbūt he Thakur Haridas pardavė he 2 was knygas. he was starting to sell Krishna books. Jisai pradėjo pardavinėti Krišnos And knygas. because no one had ever done this before, Ir kadangi niekas anksčiau to nedarė, every Krishna book you got kiekvieną Krišnos knygą was like a parduodavo, buvo It was tarsi like a narkotikų drug. dozė. you felt like you just, well, I never shot up drugs, but I could imagine. Aš niekada nesileidau narkotikų, bet It was galiu įsivaizduoti. like you just got a shot of something, of Tarsi- ecstasy. Tarsi It tai was buvo like an kažkokios amazing feeling. ekstazės injekcija, jūs jausi taip like- nuostabiai. We're doing the impossible. Mes darėm tai, kas neįmanoma. So I particularly remember this. It's about 8:30, 9 o'clock at night. Taigi, aš labai konkrečiai atsimenu, 8:30 vakarą. Our habit was to have milk at night, so we were heating up milk on our hot plate, Mūsų įprotis buvo vakarais gerti karštą pieną, taigi mes putting out our kaitinome sleeping bags in this little Yo, storage room. išsitiesėm sandėliukę savo miegmaišius. And Haridas Thakur is putting Krishna books in his bag and going out. Ir Haridas Thakuras kiša knygas į savo kuprinę ir eina lauk. And Thakur Haridas, what are you doing? Thakur Haridas, ką tu He said, darai? I'm going out to distribute Krishna books. Eina į I lauk said- platinti Krišnos knygas. He's like, we're going to sleep. It's 9 o'clock at night. Taigi jau laikas miegoti, jau 9 He said, valandas. I'll be back in 15 minutes. Aš už 15 minučių grįšiu. He comes back. Jisai grįžta You know, atgal. the sun has just walked in. Kaip You know. saulė, ką tik Big, įėjus į tall guy, kambarį. big like. Labai aukštas vyras. Thakur Haridas, what happened? Thakur Haridas, kas nutiko? I just sold a Krishna book. Aš ką tik pardaviau You know, Krišnos just knygą. knocking on some doors. Pabačkinės kažkam į duris. And I sold it to an atheist. Ir aš pardaviau tą knygą ateistui. We said, Thakur Haridas, what did you tell him? Thakur Haridas, ką tu jam pasakei? Said, I told him when I was in ecstasy, you I should feel- take this book. Aš jam pasakiau, kad aš ekstazė ir kad jis turi paimti šitą knygą. And he took it. Ir jisai paėmė. So this was kind of the beginning of No Limit Sankirtan, Taigi tai buvo tos beribės sankirtinos pradžia. because the only limits were the limits we created based on what we thought we could do. Taigi, nes visos ribos buvo iš tikrųjų tos ribos, kurias mes patys įsikūrėm, galvodami And- apie tai, ką galim padaryti. And Thakur Hari, we all distributed like a Krishna book, like a few a week, but he distributed a few a day. Taigi mes kiekvienas išplatinom po Krišnos knygą per kelias savaitės ar per savaitę, o jisai po kelias per dieną. Now, this is going to sound funny, but we came back having distributed, we were gone, I don't know, 3 weeks or something. We came back just having distributed 60 Krishna books. Taigi po 3 savaičių mūsų kelionės mes išplatinom 60 Krišnos knygų. Yeah, devotees now like do that in a day. Dabar Bhakti tai padaro per dieną. That was the world record for Krishna book distribution. Bet tai buvo 60 pasaulinis in a rekordas month. platinant Krišnos knygas. Tai yra Nobody 60 knew how to do it. Nes niekas nežino, kaip tai daryti. So, aside from breaking through, we also learned that distribution wasn't so much about what you said, but just how blissful you were. Ir tai buvo proveržis, bet be šito mes gavome taip pat ir patirtį, kad knygų platinimas nesusijęs su tuo, ką jūs sakot, susijęs su tuo, kaip jūs jaučiatės. Because you influence people by your own blissfulness and your own desire. Nes jūs įtakojate žmonės savo palaimingumu, savo troškimu. So I was told, maybe did Vaisheshika Prabhu ever come here? No? No. I remember Vaisheshika Prabhu. Pamenu Vaisheshika Prabhu. When he was in the fire,
kai jisai buvo like 30 years ago. užsidegęs labai prieš And 30 metų. It was like we like to test the potency of blissfulness. Mes mėgdavom tikrinti šitą palaimingumo Like lygį. if you're blissful, Jeigu tu palaimingas, that's all that mattered. Didn't matter what you said. tai viskas, kaip sako, ko reikia, visa kita nesvarbu. So when he was in that mood, Kai jis buvo toj nuotaikai, he'd go up to people jis prieidavo prie žmonių. and he'd say, "Excuse me, sir. Jis sakydavo, All atsiprašau, glories to ponė. the Sri Krishna Sankirtan, which cleanses the heart of all the dust accumulated for years together and Visas šlovės extinguishes the Sankirtas- blazing fire of repeated birth and death. This Sankirtan movement is the prime benediction." Just go like that. Taigi jis sakydavo, šitas Sankirtanos judėjimas nuvalo dulkes nuo širdies, jisai apvalo širdį ir palaimingas šikšaštokas pirmą The whole posmą. first verse. Ir viskas. Tai And it was like fun because when you were in that certain level, you realized it didn't matter what you said. It was just Tai buvo iš tikrųjų juokinga dėl your to, kad presence was all that mattered. kai jūs esate tam tikram palaimos lygmenį, visiškai nesvarbu, ką jūs sakot, vien tik jūsų buvimas šalia In daro. that way, book distribution became a lot of fun for us. Taigi, tokiu būdu knygų platinimas pasidarė mums labai didelė pramoga. Yeah. I mean, of course, it was fun that people were getting books. Žinoma, buvo juokinga pramoga, kad žmonės ima But knygas. it was fun because we just felt like it wasn't us anymore. It was like this energy was working through us, and the energy just distributed the book, and we just kind of watched it happen. Ir buvo ypatingai smagu tai, kad mes supratom, kuo toliau, tuo labiau supratom, kad čia ne mes platinam, kad čia energija veikia per mus ir mes tik šitos energijos įtakoj platinam jas. Transcendental experience. Tai yra transcendentinė patirtis. Yes. Beautiful story. Graži istorija. We had discovered, Mes atradom I don't know, 1972 or 73, 72 ar 73 that metais. airports are one of the best places to distribute Oro books. uostai yra pati geriausia vieta platinti knygas. Because during the week, at least in America, people don't go to downtown, they go to shopping centers, but during the week there are not many people shopping. Nes paprastam darbo dienom net tiek daug žmonių būna senamiestį, net tiek daug žmonių eina į parduotuves, But they're in the airports. bet jie būna oro uostuose. So we used to like sneak around the airport because it wasn't really legal Mes prasmukdavom į oro uostą, nes tai nebūdavo visiškai legalu. and get kicked out. Mus išmesdavo lauk, They'd come back, mes sugrįždavom different terminal. Like per kitą terminalą. So one of our godbrothers, Pragosh, Vienas mano Dievo brolių Pragošas, was arrested. jis areštavo, They bring him up to the office. jį nugabeno į ofisą And the policeman says, ir policininkas sako, "You can't do this here, it's not legal. jūs negalite to daryti čia nelegalu. And if I catch you again, Ir jeigu vėl tave pagausiu, I'm going to arrest you and you'll go to jail." aš tave suimsiu ir tu keliausi į kalėjimą. So Prabhupada wanted book distribution so badly that his disciples were completely sold out, especially the brahmacharis were totally sold out to distributing his books. Prabhupada taip norėjo iš tikrųjų platinti, kad knygos būtų platinamos, dėl to visi jo mokiniai, ypatingai brahmachariai, buvo taip užsidegę jas And platinti. this story will give you an example of the mood. Ir šitą istoriją jums duos pavyzdį apie tą nuotaiką. So Pragosh tells the policeman, Pragošas sako policininkai, "You can arrest me if you want." gali su mane suimti, jeigu nori. But he said, "I don't mind because I'm not married. Nobody's going to miss me. Man visiškai nesvarbu, nes aš nevedęs, niekas manęs nepasilgs. But when I get out of jail, Bet kai aš išeisiu iš kalėjimo, I'm just going to come back here to the airport and aš vėl distribute more ateisiu čia, books." ateisiu į oro uostą ir vėl platinsiu knygas. So this policeman's like, Ir tas policininkas galvoja, how to deal with him. kaip su juo tvarkytis. So Pragosh says, Taigi Pragošas sako, "Look, pažiūrėk, people need these books. žmonėms reikia šitų knygų. That's why I'm out here. Štai kodėl aš esu čia. Take this book, read it tonight. Paimk šitą knygą, perskaityk ją per And naktį. after reading it, Ir po to, kai if perskaitysi, you don't think people need these books, then when you see me, arrest me." jeigu tu manysi, kad tos knygos nereikalingos žmonėms, tai kai mane pamatysi, gali mane suimti. So Pragosh comes out the next day. Taigi Pragošas grįžta kitą dieną, He sees the policeman. jisai pamato tą policininką. "Did you read the book?" Ar perskaitai knygą? Yeah, I read the Taip, book. taip, perskaičiau. It's good. Gerai, You're doing good. tu darai He gerą goes, dalyką. "Just do me a favor. Bet padaryk man vieną paslaugą. When I walk through this terminal, Kai aš eisiu pro šitą terminalą, just sit down atsisėsk
and don't distribute any books, ir neplatink jokių knygų, so I won't get in trouble. kad aš nepatekčiau į And then when problemas. I walk out of the terminal, Ir kai you aš do išeisiu whatever iš you want. terminalo, daryk tai, ką tu nori. So you get the idea of the fever, the atmosphere. Taigi jūs galite tai pajausti šitą karštį, tą atmosferą. Then we have this other story. Aš It's papasakosiu amazing. kitą istoriją, taip pat nuostabią. There's a famous lecture, Yra labai garsi paskaita, and Prabhupada said, kur you Prabhupada know, sakė, distribute books. platinkit knygas, This is distribute book, distribute book, distribute platinkit book. knygas, You know, platinkit knygas. he was just emphasizing Jisai pabrėžė tai, how much the world needs this, kaip pasauliui reikia šito, how it's going to change the world. kaip tai pakeis And he pasaulį. said, you know, even if they read one word, Ir jisai sakė, net One jeigu jie verse. perskaitys vieną žodį, vieną posmą, one word, vieną žodį, even if they just touch it. net jeigu jie tik tai palies, So one devotee, vienas baktas, when he heard Prabhupada say that, kai išgirdo, kad it Prabhupada just tai went in his pasakė, heart. ir tai pateko į jo širdį. Now, this time, Taigi tuo metu, ISKCON had evolved to the point where good book distributors were distributing 20 Srimad Bhagavatams or Bhagavad Gitas a day. na, jau pasiekė tą lygį, kai geriausi platintojai platindavo po That 20 was like- Bhagavad Gita ar Bhagavatam per dieną. That was like standard. If you Yeah, were but going to that's distribute standard. books in the airport, you had to do 20 because there Yeah, were but yes. more devotees that could go to the airport than had space. So Yeah. 20 was minimum. Taigi, jeigu jūs norėt platinti knygas oro uostus, reikia išplatinti per dieną minimum 20 knygų, nes kiti baktai taip pat norėjo ateiti, reikėjo jiems So- visiems erdvės. So 20 was considered really good. Taigi 20 buvo laikoma visai gerai. So this devotee hears the lecture Taigi šitas baktas išgirdo paskaitą and he makes a vow on the spot. ir jis duoda čia pat vietoj įžadą. Today I will distribute 108 big books. Šiandien išplatinsiu 108 didelis knygas. And in those days, Ir tais laikais we go to the airport in Dodi. mes eidavom į oro uostus su dhoti, Unless you're a woman, nebent jeigu jūs buvot you moteris. wouldn't wear a dhoti, you would wear a sari. Yeah, of course. Jūs arba dėvėt dhoti arba sarį. Yes. So he went out with all the devotees. They all went back at 6 o'clock. He stayed. Taigi visi baktai išėjo jau 6 valandą, o jisai pasiliko Never came back at night. ir negrįžo visą naktį. Showed up at Mangalarti. Pasirodė per Mangalartį. Stayed up all night distributing books to make 108. He was the first devotee ever to distribute 108 big books. Taigi jisai platino visą naktį, tam, kad išplatintų 108 knygas. Jis buvo pirmas baktas išplatinti 108 knygas And per this dieną. just like blew the book distribution roof off the top. Ir tai nuplėšė stogą knygų platinimui. Within a few years, Per it kelis became metus. more common Taip, during marathons for devotees to go out and distribute 100 big books. taigi tai tapo įprasta per maratonus išeiti baktams ir išplatinti 100 didelių And one knygų. devotee, I don't know how he did it. These are single books. We're not selling sets. So Taigi mes tada It's nepardavinėjome 100 knygų. individuals. Tai buvo 100 atskirų knygų. and one devotee somehow he distributed 200 big books during Yeah. some marathon. Ir per vieną maratoną vienas baktas išplatino 200 So didelių like knygų. these like, from 20 to 100, just like amazing things were happening. Taigi, nuostabus dalykai vyko nuo 100 iki 200. And Prabhupada was so happy. Ir Prabhupada buvo toks laimingas. And he was writing all these letters back to the devotees. Jis Thank you so rašydavo visus much. tos laiškus baktams. Ačiū Jums labai. By this effort, you'll go back home, back to Šitomis Godhead. pastangomis Jūs grįžtate atgal namo, atgal pas Dievą. And the devotees were so ecstatic distributing books. Ir baktai buvo tokie ekstatiški platindami knygas. And then Prabhupada wrote something I always found very interesting. Ir Prabhupada parašė kažką, kas man labai įdomu. Because I know that when I did book distribution or Sankirtan, Nes aš tai žinau, dėl to, kad aš pats platinau knygas. I actually felt like I was high. Aš iš tikrųjų jausdavosi, kad aš esu I was aukštumoje. just like uninhibited. Tarsi negyvenamai. You know, like when you're teritorijoje. intoxicated, Kai jūs esate you apsvaigęs. just say anything to anybody. Jūs nieko nesakot You're kitiems. not inhibited. Uh, You're not inhibited. Uninhibited. You just do anything. You're not self-conscious. Jūs net nesuvokėt savęs. You do anything, say anything to anybody. You're not afraid of anybody. Galite sakyti bet kam, visiškai nebijot niekam nieko sakyti. So when we would do Sankirtan, that's how I would feel. Taigi, kai mes būdavom I'm not- sakirtų, I'm mes not taip like jausdavomės. I'm not like a super extroverted person, but when I would do Sankirtan, it was like I was on drugs or something. Yeah, excuse me, where are you coming from? I'm like this supreme extrovert, Aš nesu labai didelis rubbing people's ekstravertas, bet shoulders, kaip punching their platindavau- stomachs. Kai platindavau knygas, aš jausdavausi toks super ekstravertas, Yeah, just like- ir visus kalbindavau. Like I was on some drug or something. Tarsi būčiau ant Yeah. dozės, ant And just, narkotikų. just very blissful. And Nes you've tai buvo all labai probably experienced this. Right? Palaiminga ir mes visi turėjom tokią patirtį. When you get to this certain stage, sometimes you just enter
a space where you kind of feel like you could do anything and say anything to anybody. Kai jūs pasiekėte tokį lygį, tokią ekstazę, jūs jaučiate, kad galite daryti bet ką, bet kur. Ir then in one letter, it was so interesting, at least for me. Ir tada vienas laiškas, toks įdomus bent jau man. Prabhupada writes this letter and he says, this Sankirtan is real intoxication. Prabhupada rašo šitą Sankirtaną, tai yra tikras kvaišalas. And it was like, I felt like Prabhupada knew exactly what we were experiencing. Like, why else would he say that? Prabhupada, jisai tarsi žino, ką mes jaučiame, kodėl kitaip jis būtų tai pasakęs. He could see that we were intoxicated on Sankirtan. Jisai tarsi matė, kad mes esame apsvaigę Sankirtanai. And then, like this Los Angeles temple was a huge temple. Taigi Los Angeles šventykla buvo labai didelė šventykla. And we had this big Los Angeles airport, and we had 25 devotees go out to the airport every morning. Ir Los Angeles oro uostas labai didelis ir 25 bhaktai kiekvieną dieną eidavo į oro uostą platinti knygas. And like another 25 go out in the streets. Ir dar 25 eidavo į gatves platinti. And then we had Sandhya Artik every night with all the devotees. Ir tada kiekvieną vakarą būdavo Sandhya Arti su visais bhaktais. So they've been distributing books all day. Jie visą dieną platindavo knygas. And they'd come back at night Ir tada grįždavo for that Artik. Į Artį. And they had all this energy from book distribution. Ir turėdavo visą šitą energiją iš knygų So platinimo. those Artiks were like Todėl incredible. Arti būdavo nesuvokiamas. Like 50 brahmacharis, 50 just been on brahmacharių. book distribution. Tik tai iš knygų platinimo. 23 years old, full of energy. 20-23 metų amžiaus kupini energijos. We found that book distribution was not only good for other people, it was necessary for ourselves. Taigi mes And for the atradom, purity of the temple. ir mes atradom, kad platimas yra gerai ne tik tai kitiems, bet taip pat apvalo ir mus ir apvalo visą šventyklą. And I sensed that Prabhupada understood that. Ir aš pajutau, kad Prabhupada tai supranta. The austerity of book distribution was really a necessary austerity that just energized the temple. Taigi knygų platinimo askezė buvo būtina askezė, kad energizuoti šventyklą. You experienced that? Ar esate tai patyrę? Yes? Taip. And kirtans were better, classes were better, Kirtanai buvo geresni, paskaitos buvo geresnis. everything was better. Viskas buvo geriau. So I have a funny story. Taigi aš turiu tokią juokingą istoriją. Would you like to hear? Ar norėtumėte išgirsti? I told some of these stories a few weeks ago, and I was asked to speak on book distribution in London. Londone prieš in kelias the savaitės manor, manęs yeah. paprašė kalbėti This is one of my apie knygų platinimą. favorites. Ir čia viena iš mano So- mėgstamų istorijų. Taigi, So, book distribution at the airport became the main place that books were distributed all over America, and all the major airports had devotees. knygų platinimas oro uostose tapo pagrindinė knygų platinimo vieta ir visi didieji oro uostai Amerikoje turėjo savo bhaktus. Excuse me, sir, I got the book at the last airport. Atsiprašau, ponė, aš jau turiu knygą iš ankstesnio. Oh, have you seen this one? It's even better tu than that nematei šitą one. It's knygą. like, everywhere people are going, it's like meet a devotee. Taigi, visi žmonės, kurie bevykdavo, jie susitikdavo bhaktus. So, we had actually done a court case where we were given the right to distribute books at the airport because the airport was considered a public place, even though it's privately owned, and we have freedom of religion in America. Taigi, So they couldn't stop us. Taigi buvo net ir teismo procesas, kurio metu buvo suteikta teisė mums platinti knygas oro uostose, nes oro uostai yra laikomi vieša erdve, Water, nors tai yra tea, privati. something. Ir Amerikoje taip pat yra ir Something to religijos drink? laisvė. Some water, maybe. Yeah. So the airports didn't know what to do because they were really upset that we were all over the airport because it was kind of like we're just interfering with their business, with getting money from their passengers. They didn't like it. Taigi, oro uostai buvo nepatenkinti, nes jie nežino, ką su mumis daryti. Mes trukdėme jų verslui paimti pinigus iš tų keleivių. So they assigned people that work for the airlines to follow us around and tell people they didn't have to give a donation for the book. Taigi, ir jie iš tikrųjų paskyrė žmonės, kurie vaikščiojo paskui bhaktus ir sakydavo žmonėms, kad jie neturėtų duoti paaukojimų už tas knygas. So, you just work for the airlines. You may like us or not like us, but it's not like you're doing it because you want to. You're doing it because this is what you were told to do. Tai žinot, jūs darote šitą darbą ne dėl to, kad jums patinka, dėl to, kad jums tai pasakė padaryti, nes jūs dirbate šitoms avialinijoms ir jūs tiesiog dirbate jiems. Ne dėl to, kad jums tai patinka. So, Taigi, I got one lady to follow me. viena moteris sekė paskui mane. Follower.
And, yeah, my first follower. Mano pirmoji pasekėja. And I would go up to someone, show them a book, Aš prieidavau and prie she would žmogaus, just parodydavau knygą, not say anything. o jinai nieko nedarydavo. And then when I would ask for a donation, she Kai aš would say, paprašydavau paaukojimą, jinai you sakydavo, don't have to give him a donation if you don't want to. jūs neturit duoti jam paaukojimą, jeigu jūs nenorit. Yeah, she was just a nice woman, just doing what she was told. You know, Taigi she jinai could have buvo- been nasty about it, like don't give him a donation, or Taigi jinai nebuvo kažkokia tai, jinai he's buvo, crazy, or he's a cult member, or whatever. jinai buvo tokia puikia moteris, jinai nesakė tiems žmonėms, kad jūs negalite duoti jiems paaukojimą ir panašiai. And then people were like, okay, here's your book back. Ir tada žmonės sakydavo, na gerai, ir duodavo atgal knygą. What to do? Ką daryti? So then I thought, Tada aš pagalvojau, why don't I just say what she's saying? Because if man I nepasakius- say it, it'll sound better than if she says it. ir tada aš pagalvojau, kad o kodėl man nepasakius tą patį, kai jinai sako, nes jeigu aš tai pasakysiu, tai skambės geriau. So, let's say her name was Mrs. Smith. I don't Tarkim, remember. kad jos vardas buvo Mrs. Smith. So before she would, I'd give him the book, and before she would say you don't have to give a donation, I would say, can you give a donation? But you don't have to give a donation if you don't want to. Isn't that right, Mrs. Smith? And she'd go, Ir aš taip sakydavau, gal and she galite would say, duoti paaukojimą, that's bet right. e, And somehow or other, they kind of thought that I was authorized because she was with me. And they would all give donations. taigi, kai aš sakydavau žmogui, ar galite duoti paaukojimą, aš iš karto pasakydavau, bet jūs neprivalote duoti paaukojimą. Ir atsisukęs į ją sakydavau, ar net tiesa, Mrs. Smith? Ir jinai pasakydavo, taip, tiesa. Ir tada kažkurio momentu žmonės pradėjo galvoti, kad aš esu autorizuotas platinti tas knygas, nes jinai visą laiką šalia manęs ir patvirtindavo. It's like, thank you, Krishna, Ačiū. for giving me the intelligence how to deal Suteikė with man this lady. intelektą, taip elgtis su tą moterim. Shri Sri Nitai Gaur Sundar ki jai. Krishna Badaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhakti Krishna Saraswati Devi Shri Susanyavadi Paschat. There they are. Whoa, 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 whoa. Okay. So, everyone's taking a book now. Taigi, dabar visi ima And knygas I'd say, ir aš sakau. you'd have to give a donation. Isn't that right, Mrs. Smith? And she goes, that's right. Ir aš sakydavau, bet jūs neprivalo duoti paaukojimą. Ar ne taip, Mrs. Smith? Ir jinai sakydavo, taip, But tiesa. if you want to give a donation, that's also okay. And then But they, you- they would give. Bet jeigu jūs norite duoti paaukojimą, tai taip pat būtų gerai. And after like the third or fourth book, she started to figure out what was happening, that I was actually using her. Ir tada gal po 30-40 knygų jinai pradėjo galiausiai suprasti, So kad aš then, iš tikrųjų ją then she changed naudojasi. her line, like, don't give him a donation. He's not supposed to be here. They think, we don't want them here, and you don't have to give a donation. And then people stopped giving donations. Ir tada jinai pradėjo pakeitė savo strategiją, jinai pradėjo sakyti, ne, jūs neturite duoti tiems žmonėms, mums What nepatinka to šitie do? žmonės. Ir tada žmonės jie Prabhuji, nebedavė what paaukojimą. to do? Ką daryti? Kya hai? So I was like, I don't know, 23 years old or 24. Man buvo gal She was 23-24 She was metai. like tuo probably metu. 35. O jai gal Yeah, they 35. wear high heels. Ir jinai vaikščiant aukštakulniu. So she'd see me, and then I would wait for her to come to me. Aš visą laiką atėjęs laukdavau, kol jinai mane pamatys ir And prieis then prie I manęs. would dash to the other end of the airport. Ir tada aš staigiai Fast as bėgdavau I į kitą could. oro uosto galą. And she couldn't run. She was in high heels. Ir jinai negalėjo bėgti, nes jinai buvo ant And then I aukštakulnių. would talk to someone real fast. Ir tada aš tikrai labai greitai And then šnekėdavau she su finally kažkokiais get žmonėmis, there. kol jinai galiausiai I'd run atbėgdavo to į the kitas other vietas. Ir aš side. tada bėgdavau į kitą pusę. And after a while, she gave up on me. Po kurio laiko jinai She tiesiog mane knew, paliko what's the ramybėj. point? I'm going to keep running. Nes jinai suprato, kad kokia prasmė jai So- išbėgioti. The point is that we were just determined to distribute books. Taigi, momentas tame, kad mes buvom taip pasiryžę platinti There's knygas. another funny story. Ir kita linksma istorija. So this took place when I was a little older, Jinai vyko tada, kai jau aš buvau and vyresnis. I had become Sankirtan sergeant, Ir aš leader, tapau Sankirtan leader. Sankirtino seržantu. So we had men in this temple. We only had like 2 men on Sankirtan, Tai but we had like 10 women.
Toje šventykloje buvo gal tik tai 2 žmonės, 2 vyrai sankirtino ir gal 10 The moterų. women were better than the men. Ir moteris platino geriau negu So this is vyrai. what I would do. Taigi tai, ką aš darydavau. This was at Christmas time. The best place to distribute books at Christmas time were malls. These are like indoor malls in America. Big, huge shopping centers. Ir kalėdų metu didžiausia sėkmė platinti knygas tai yra supermarketuose. You have those indoor malls here? Yes. Big. Prekybos centrai. And all these franchise stores, all the big names. Yeah. Ir tas visas franšizų parduotuvės. So Dideli vardai. they'd go in the mall. Taigi jie eina į tą My prekybos centrą. job Mano darbas buvo. Was keep moving them around, so whenever the security was coming towards them, I would move them to the other side of the mall. Taigi mano Because the darbas buvo security walks prižiūrėti, around. kad kai tik tai prieina kažkoks tai saugumo darbuotojas, kad tie baktai pereitų į kitą vietą. So then, after a few hours, Taigi po kelių valandų somebody would complain, or a store would complain, because someone in the store would see, in front of the store, they're distributing books or they're collecting donations. And they would report to the security, but the security never saw them. They would just get the report. Taigi kažkas pasiskundė apsaugai, kad baktai platina knygas prie įėjimo, ima už tai paaukojimas, bet pati apsauga nematė šito baktų, nes jie visą laiką judėjo. And I would walk, a lot of times I would walk by the security because I wanted to hear what they were saying to see if they got any message that there were some solicitors there. Ir aš labai dažnai praeidavau pro apsauginius tam, kad suprasčiau, apie ką jie šneka, ir jie atrado, kur yra baktai, kurie platina. So after about 2 hours, Taigi po 2 valandų. they're on the walkie-talkie. Girls with long braids. Tada po kelių valandų aš išgirdau apsauginis sako, o mergina su ilgais plaukais, ilgom garbanom. So now I'm a high alert. Taigi aš dabar jau toks atsargus. So like then I have 2 guards and I'm like, where are the guards going on? I'm going up to the devotees and going, go here. The guards are coming, go in the store. The guards go there looking, like walk right this. Okay, go out this way. Taigi ir aš tada jau, kaip sakau, jau 2 apsauginiai ir aš turiu būti atsargesnis, aš prieinu prie baktų ir sakau, į kitą pusę, į kitą And pusę. even though they knew they were there after about 2 hours, Ir net jeigu jie žinojo, kad mes jau ten buvom apie 2 valandas, I managed to keep them away from the guards for the whole day. man pavyko apsaugoti baktus nuo apsauginių visą dieną. I felt so proud of myself. Ir aš tada taip savim At the didžiavausi. end of the day, I was like, yes. Ir dienos We pabaigoje. distributed all day and they never caught us. Nes visą dieną So platino knygas ir that mūsų was our, nepagavo. book distribution was our life and soul. Taigi, knygų platinimas So buvo we would mūsų like to do gyvenimas ir anything to siela. make it happen. Then, Ir tada, traveling Sankirtans at a certain point, 1974 or something, it started catching on. I realized if you travel to new cities where people have never seen you, you can distribute more books. taigi 74 metais pradėjo kilti keliaujančių sankirtinų judėjimas, nes keliauti į kitus miestus, kur žmonės nematė baktų. America's a big country. Amerika didelė šalis. You can drive for 24 hours and you're still in America. Jūs galite 24 Or 32 valandas hours važiuoti ir vis dar Amerikoje. So this one devotee, they were packing up to go out on the road for 2 or 3 weeks. Taigi, baktai pakavosi daiktus, ruoždamėsi kelionį 2-3 And they savaitėm. had all these boxes of peanuts and raisins. They're loading box after box after box. Ir jie krovė dėžes, vieną dėžę ant kitos, razinos ir žemės riešutai. Daug dėžių. And I said, Ir aš pasakiau, why are you loading all these peanuts and raisins? kodėl jūs krauna šitas razinas ir tos žemės riešutus? And they said, that's breakfast, lunch, and dinner. Jie pasakė, čia mūsų pusryčiai, pietus ir vakarienė. We don't want to waste time to cook. Mes nenorim gaišti laiko tam, kad gaminti maistą. It gives you an idea Suprantu tą idėją. of the mentality. We just want to be on the street all day, Mes visą dieną norėjom būti gatvėje, distributing Prabhupada's books. platinti We don't want to Prabhupados waste time knygas cooking. ir nenorėjom gaišti laiko We'll just maisto eat peanuts gaminimui. and raisins. Dėl to jie visi krovė žemės riešutus ir What do you razinas. Crazy? Beprotiška tai. Yeah, crazy, yeah. They didn't think it was crazy. Jie negalvo, They kad thought it tai was yra a good beprotiška, idea. jie galvo, kad tai yra gera mintis. Because, Kadangi, this is the punchline, then we'll take questions. ir čia yra svarbiausias dalykas, po to Because bus what klausimai. was happening, Kadangi kas vyko, especially in Los Angeles, ypatingai Los Andžele, Prabhupada was there. Prabhupada buvo ten. So every day, Kiekvieną dieną
they would bring him the scores. Jie atneždavo jam So rezultatus. imagine Prabhupada was here. Įsivaizduokit, kad ten Prabhupada būtų And čia. he's going to get the scores every night Ir with kiekvieną the vakarą names. jisai matytų rezultatus su Yeah, vardais. he'd be pretty fired up, right? Ir jūs tada tikrai būtumėt užsidegę. And we were having meetings every morning. Ir You kiekvieną know. rytą būdavo Prabhupada's so susirinkimai, happy. Prabhupada būdavo toks laimingas. And every time Prabhupada got the score, he'd write a little note. Kai kiekvieną kartą, kai Prabhupada And perskaitydavo rezultatus, And Prabhupada the next užsirašydavo morning, kažką. Ir the kitą rytą Sankirtan leader would read you the note, what Prabhupada said. Sankirtanos lyderis skaitydavo tas You can pastabas, imagine, kurias yeah. rašydavo Prabhupada, įsivaizduokit. Tai. So the whole point was, Taigi visas momentas the buvo, devotees just wanted to see Prabhupada smile. Bhaktai norėdavo, kad Prabhupada nusišypsotų. And get that little note that said, I'm very pleased. Ir kad gautų šitą This- žinutę, kad This aš gives, esu labai this gives me patenkintas. life. Tai suteikia man This gyvenimą. service is so dear to me. Tai yra ta tarnystė And tokia that's what brangi was man. empowering Tai buvo the tai, Sankirtan. tai Just kas įgalino that Sankirtaną. feedback that Tai Prabhupada yra was giving. tas atsakas iš Prabhupados. And that's where all that energy, I'll go to jail, I don't care. Ir iš čia visa ta energija, kad aš galiu keliauti į kalėjimą ir man visai nesvarbu. Sometimes we'd be in malls and we'd be running from security guards. Kartais mes būdavom prekybos centruose ir mes bėgdavom nuo apsauginių. We'd be getting arrested Mus kartais like, all the suimdavo, time. We'd be getting Visą kicked tą out of laiką. town. mus išmesdavo iš miesto. Like, you think, why would you do that? Ir jūs pagalvosit, o kodėl jūs tą darėt? To see Prabhupada smile. Tam, kad pamatyti, kaip Prabhupada This šypsosi. is, after being an American, like literally running from security guards, hiding in bathrooms, hiding in stores. Taigi ir visą tą laiką Amerikoje And they- bėgdami nuo apsauginių, And they slėpdami run by tualetuose. you, and then you run out the store, to get your car. And Taigi, kai tu bėgi, pasislėpi ir tada bėgi į automobilį, kad So I jie thought- pavytų. Taigi, aš pagalvojau, this is not good. tai nėra labai gerai. So what I did is, Ir ką aš padariau? I had two disguises. Aš turėjau du tokius, One maybe just like a hat, aš turėjau dvi maskuotės. Like a- Viena kepurė a buvo, t-shirt and jeans. buvo maikutė ir džinsai. Because you'd always get caught. It was just a matter of how long you could last before you get caught. But it was so good to distribute books in the malls, it was worth it, even if you got caught. Taigi, ir visą laiką jūs pagaudavot. Klausimas būdavo tik tai, kada jūs pagaudavot. Bet taip gerai sekdavosi ten platinti knygas, kad apsimokėdavo. So I said, these malls are too good. Even when I get caught, I have to figure out how to get back in and not get caught. Taigi, ir tas platinimas parduotuvėse būdavo toks geras, kad aš galvodavau, kad net jeigu mane pagaus, In a kaip aš t-shirt grįžtu and jeans and a baseball hat. And Taigi, they su catch me. maikute, su džinsais, su kepuraitė ant galvos, jūs galite mane pagauti. You can't do this here. And I go, oh, I'm sorry, I didn't know. And I Oh. just leave. O jie sakydavo, jūs negalite to daryti. O, gerai, aš to išeisiu. I go back to the van, Aš tada nueinu prie mašinos. put on a big afro wig, fake Užsidedu glasses, peruką, užsidedu didelius akinius, sport coat, dress shirt, pants. sportinius marškinius. I go back in. Vėl įeinu. The same guards are walking by, they're Tas looking at pats- me, they don't know who I am. I look Apsauginis jis eina totally pro šalį, jis different. manęs nepažįsta, aš visiškai kitoks. And I go again, Tada aš distributing. vėl einu you know. platinu knygas. After a couple hours, Po kelių valandų they stop me. jie mane sustabdo. Say, listen, we already caught your friend. O, žinai, mes jau pagavom tavo draugą. You have to go also. Tu taip pat turėtum But- išeiti. But that way I got another 2 or 3 hours. Bet tokiu būdu aš gaudavau So- dar 2 ar 3 valandas. So it's like, we just, it was our whole focus, is Take it how in. we could distribute books, because Taip we buvo knew mūsų that visas Prabhupada would fokusas. smile on us. Kaip išplatinti daugiau knygų, nes And- mes žinom, kad Prabhupada šypsosis. We were so inspired when we got this encouragement. Ir kai mes And- gaudavom šitos paskatinimus, tai And- įkvėpdavo mus. At one time, it's interesting, Ir vieną kartą, because one time Prabhupada asked a vieną kartą devotee, Prabhupada paklausė Bhakto, said, why are you distributing books? kodėl jūs platinat knygas. And he said, because, people need them, or, Ir jis pasakė, you dėl to, want kad us to, žmonėms or what. reikia, jūs norit, kad mes jūs All the platintume. right answers. We gave all the right Mes answers. davėm visus teisingus And atsakymus. Prabhupada said, no. Prabhupada pasakė ne. Said no. He said, we're distributing books because we want to see Srila Bhaktisiddhanta smile. Jisai sakė, ne, mes platinam knygas dėl to, kad norim, kad Bhaktisiddhanta Saraswati šypsotųsi. Devotees were saying people need the book if they get a book. All the things Prabhupada said, if they touch the book, there'll be benefit. And he's like, no. We want to see Bhaktisiddhanta smile. This will please him. Bhakti sakydavo visus tos teisingus atsakymus, kuriuos išgirdo iš Prabhupados, kad jiems reikalingas tos knygos ir kad jie gaus naudą, bet ne, Prabhupada pats pasakė, mes norim, kad Bhaktisiddhanta Saraswati nusišypsotų. So,
If you can give a book Taigi jūs galite duoti knygą, or give money ar galite duoti to buy books to give pinigų, to kad someone who kažkas can tai give books, nusipirktų knygų ir galėtų duoti you žmonėms. can make prasadam for the Sankirtan. Jūs You galite daryti prasadą Sankirtos can be baktams. involved in the book publication. Galite būti įsitraukęs į knygų platinimą, į Very- leidybą. It's very special. Tai yra labai service. ypatingas tarnystė. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Yeah, once we went to a town, Mes nuvykome į it's a miestą, very conservative town, labai konservatyvų miestą. and we got caught by the police. Mus pagavo policija And the police said, ir policija pasakė, if you are not out of this town in a half an hour, jeigu jūs per pusę valandos nedingsit iš šito miesto, you're going to be in jail. jūs busit kalėjime. And the police car escorted us out of the town. Ir policijos automobilis mus palydėjo iš miesto. That was, just normal life for us. Tai buvo normalus gyvenimas mums. Police cars behind us to make sure we're leaving the town. Taigi You never policijos know. automobilis iš paskos, kad What happened? būtų tikri, kad mes išvykom. Okay, you want to hear another good one? Ar nori dar išgirsti vieną istoriją? Las Vegas. Las Vegas. You know about Las Vegas. Žinot right? apie Las Vegas. You know we have a temple there? Žinot, kad ten yra šventykla? Did you know that? Ar žinot? Yeah, we opened a temple last Janmashtami 2018. 18 metais per Džanmaštami They ten built the atidarė temple šventyklą. there. Ten tikra šventykla. So we had a preaching center in 1975. I lived in Las Vegas. 75 metais pas mus buvo Las Vegase pamokslavimo centras, aš ten And they had gyvenau. this thing, what do they call it? The strip or something where all the casinos are. Ir ten buvo tokia gatvė, kur visi So, kazino, we go out Harinam, Saturday Mes einam night. ten šeštadienį vakarė einam į Harinamą. And the casinos hated us. Ir kazino nekentė mūsų, But there's nothing they could do. bet nieko negalėjo padaryti. So we finished Harinam, and then we Pabaigėm had Harinam. parked our car in a casino parking lot. Tada pasistatėm automobilį parking, kazino automobilio So aikštelėje. it's Harinam, but you just chant all the way back to your car, right? Taigi, tai tiesiog Harinamą mums reikėjo Right. grįžti iki automobilio, ar ne taip? Guess what happened? Ir spėkit, kas nutiko. They arrested us Jie suėmė mus for chanting on private property. už tai, kad gėdojom privačiai nusavybei. The whole party in jail. Taigi visa mūsų grupė Men, atsidūrė women. kalėjime, vyrai, moteris. Another time, Ir kitą kartą a devotee from a very prominent family Baktas iš labai žymios šeimos in a city that borders, it's in Mexico, but it borders California. His father hated what we were doing. Taigi, čia miestas šalia Meksikos, bet jisai ant ribos su Kalifornijos valstija ir jo tėvas, jis nekentė to, ką And he mes had so darėm. much power. Jisai turėjo tiek daug He valdžios. could influence the police. Jisai galėjo daryti įtaką And he policijai. said, as soon as you see them on the street, arrest them. Jisai pasakė, kai tik pamatysit juos gatvėje, areštuokit. So we got out of the car. Taigi mes išlipome iš automobilio. In 1 minute, we were arrested. I didn't even approach anybody yet. We were arrested. Po Like vienos minutės mus iš 4 or karto, 5 of us arrested. po minutės iš karto mus visus areštavo. 4-5 mes net nesuspėjom nieko pasakyti. 5 days in prison. 5 dienas kalėjime. So I have a diary. Aš turiu This dienoraštį. is like, I don't know when this was, 74 something. I have a diary that I wrote in jail. Ir aš turiu tą dienoraštį, What kurį I- parašiau kalėjime. I have to publish this someday. Aš kada nors jį It was publikuosiu. amazing. It was a Mexican jail. Iš tikrųjų nuostabu, tai If buvo I told you- Meksikos kalėjimas. If I told you what it was like, you wouldn't Jeigu believe it. papasakočiau jums, kaip ten viskas buvo, You want to hear nepatikėtumėte. what it's like? Norit sužinoti, I kaip ten mean, like viskas. guys in jail shooting up, and Ten yra žmonės kalėjime, kurie and leidžiasi the prison was there was a courtyard in the middle of all the cells. Tarp visų tų, So you could, like, everybody could see everybody out tarp the visų front. kamerų iš tikrųjų buvo didelis kiemas ir visi galėjo matyti, kas vyksta kiekvienoje One night kameroje. about 10 o'clock, Taigi vieną naktį apie 10 there's a val. boxing match in the middle Vidury kieme vyksta bokso with varžybos. 2 prisoners and the jail warden, the referee. And everybody- Du kaliniai, o kalėjimo prižiūrėtojas, jisai teisėjas. Just complete craziness. Taigi visiškai beprotybė. So then you might think, you're crazy. Why would you continue going on book distribution? Taigi Well, jūs galite you're getting pasakyti, bet jūs arrested, išprotėję, kodėl jūs running turite, away from airport employees, kodėl jūs visą tai darot, bėgti nuo policijos Having oro uostose, put on būti suimtais, outfits. būti vadinamais atstumtaisiais, What to speak of wearing Santa Claus? o ką jau kalbėti apie Do tai, you know kad what do you call Santa Claus? kas mus čia vadina Santa? Santa Klausais, seniai šalčiais, We dress up like Santa Claus, nes mes rengdavomės kaip seniai šalčiai, collect money. Ho, ho, ho. kad surinkti pinigų. Haribol, give a donation. O Haribol, duokit paaukojimą.
You think, what's wrong with you? Kas Why would you jums do all these negerai? things? But book distribution was so important. Bet knygų platinimas buvo toks svarbus. Prabhupada wanted it so much. Prabhupada taip It's norėjo like, jo. whatever we have to do, we'll do. Ir ką mes turėjom daryti, tai ir darėm. That was the mood. Tokia buvo nuotaika. Okay, now you can ask questions. Dabar galite užduoti klausimus. No, I don't have any pictures of me in a Santa Claus suit. Aš neturiu nuotraukų su savęs, nuotraukų su Senio Šalčio drabužiais. He was also called Saint Nick. That was another name for Santa Claus. Saint Nick. You have that name here? Saint Nicholas. Yra kitas vardas Senio Šalčiui, Šventas Nikol. Santa Claus was called Saint Nicholas also. Santa Klausas, jisai buvo vadinamas Šventuoju Nikolu, Santa Nikolas. Yeah, and so sometimes Saint Nick. Taigi kartais jis vadina Saint Nick, Šventas Nikas. Yeah. Pravardė. So, I'm not that fat, right? Aš nesu toks So I riebus, just toks storas. go to people and say, hi, my name's Slim Nick. Ir aš prieidavau prie žmonių ir sakydavau, ne just Santa make Niko, people o laugh. plonas Nikas. Aš esu plonas Nikas. You just make them laugh. Ir žmonės juokdavo. And we thought, well, this is like, and they'll give donations and so many people will benefit and that money will be used to distribute books. A lot of books given out on college campuses. So it was... Taigi, ir aš tada galvojau, kad tai yra taip pat gerai. We Žmonės had duoda fun. paukojimus, mes galime That's the main thing. spausdinti And I knygas. think with Sankirtan, the main thing is have fun. Taigi, aš manau, kad Sankirtan pagrindinis dalykas tai yra, kad tai yra linksma. Because Prabhupada said, Nes Prabhupada sakė, even if they just touch the book because the book is Krishna, they'll benefit. net jeigu žmonės palies knygą, kadangi knyga yra Krišna, jie gaus naudos. Excuse me, sir. Atsiprašau, Could ponė. you just touch this book for me? Gal tiesiog paliesi šitą knygą dėl manęs. Thank you. You made my day. Ačiū. Šiandien mano diena. Jūs Even if you padarėte mano don't sell dieną. any books, Net jeigu jūs neparduodavot but you knygų, just show people jūs the tiesiog book. parodydavot žmogui Show knygą. them the pictures. Parodydavot Read paveikslėlį, a verse to them. perskaitydavot jiems Let them posmą. touch it. Arba leisdavot jiems They paliesti. benefit. Jie gaudavo naudą. So, have fun. Tai Go out linksma. and have fun helping people. That's the Taigi, idea. tai yra linksma padedant žmonėms. You don't have to worry about how many books. Nereikia pergyventi kiek knygų. Just have fun. Tiesiog Showing them. smagu parodyti jas. Some people would say, no, I don't say. No, we don't take no for an answer. Kai kurie It's not žmonės sakydavo, fun. ne, o mes nepriimam ne atsakymą. You make them laugh. And I'm like, Ir juos okay. priversdavom taip juoktis, jie paimdavo tada knygą. Okay, now you can ask questions. If Taigi, you have galite any. užduoti klausimus, jeigu turit. Yes. Aš dabar čia ką klausiau, ką girdėjau, tai visur tokie, ta prasme, malonus prisiminimai, gražus prisiminimai, jo čia ne vieta klaus, bet aš girdėjau pasakojimą iš mūsų baktų patirties, kad vieną kartą, kai išplatino knygas, tai po to, kai jas išplatino, rado jas išmestas. Ta prasme, kaip ir ta. Tai, kitaip sakant, klausimas toks, kad pas jį nebuvo kažkokios patirties, ta prasme, kad tą knygą ar jų pastangas kažkas, taip įvertinti, ta prasme, skaudžiai kažkaip. So you told funny stories about how it was funny, this book distribution, but somehow we hear some stories from book distributors that define those books somehow torn apart, and Yeah, so we also. this is. Same. Do you have those bad experiences Yes, too? yes. Taip, mes turim. Yes, they used to, we would distribute a book at the airport, Mes platindavom knygas oro uostuose. and the airport worker would convince them they don't want the book, and say, just give me the book, you don't want this, it's bad for you. Ir oro uosto darbuotojai įtikindavo žmonės, kad atiduotų tas knygas, kad jiems tų knygų They nereikia. would take the book, Jie paimdavo tą knygą, throw it in the trash, jie išmesdavo į šiukšlių dėžę, take out the cover, nuplėšdavo viršelį, write something užrašydavo kažką tai nasty on the cover, blogo, labai and blogo. then paste the cover on the wall of the airport. Ir tada jie užklijuodavo tą viršelį ant oro uosto sienos. Or sometimes they would just come up and tell people don't buy the book. These are just not told to do by the airport, just on their own. Ir kartais jie tiesiog prieidavo prie tų žmonių ir sakydavo, kad jie neimtų tų knygų. Ne dėl to, kad oro uostas jiems liepdavo tai daryti, bet jie tiesiog patys. Sometimes they would come and just knock into you, like push you over. Ir kartais jie tiesiog prieidavo ir stumdavo jūs. And other things. Devotees Ir kiti dalykai taip pat. got beat up sometimes by the police. Kartais baktas policija primuždavo. But I think that just made us more determined.
Bet aš manau, kad tai padarė mus dar labiau ryžtingais. It was hard for the women. Moteriams tai 'Cause sunku, they had some pretty nasty people in some airports. nes kai kuriuose oro uostuose būna labai bjaurių And žmonių. they were continually harassing. Ir tada jie persekiodavo tas moteris. Yeah. Sometimes I'd see the woman sitting down crying because it was so hard sometimes. Kartais aš matydavau, kaip moteris sėdi ir verkia, nes kartais tai būdavo taip sunku. Still we would go out, Bet vis dėlto mes išeidavom. no matter. Nesvarbu. Yeah. And, yeah. And lots of people would just throw the books away. Ir daugybė žmonių tiesiog išmesdavo knygas. And the people collecting trash Ir žmonės, would kurie bring the rinkdavo books back šiukšles, and we'd give them $1 for each book. jie atiduodavo So they tas were knygas happy. mums ir mes duodavome jiems po $1 už knygą. Ir jie buvo laimingi. Good business for them. Tai jiems buvo irgi But verslas. one of the things we did, Vieną dalyką, ką mes because the darėme, airports were very intense. kai oro uostai Because, būdavo labai You know, įtempti. sometimes the airports are very slow and the workers have nothing to do, so they're just looking at us because we're the only thing that's really happening. Taigi kartais oro uostose nieko nevyksta ir prižiūrėtojai, tie sargai, jie tiesiog žiūri į mus, nes mes vienintelis dalykas, kas ten vyksta. And it just looks like we're out there for the money. Ir kartais atrodo, kad mes ten tiesiog dėl pinigų. Excuse me, can you give a donation? I go, okay. Atsiprašau, ar gal duoti paaukojimą? They give you something. Could Jie you duoda give a jums little kažką more? tai. You know, in the airport, people are seeing this. We're asking for more. And Nes žmonės oro uostus visą laiką prašo so kažko tai one of daugiau. the things that worked in pacifying the airport employees was cookies. Taigi vienas dalykas, kuris nuramindavo oro uosto darbuotojus, tai būdavo Because sausainiukai. once we got addicted to the cookies, they were really nice to us. You have any more of those Kai cookies? tik tai jie priprasdavo prie tų mūsų Well, sausainiukų, you're jie būdavo nice to labai su me, mumis yeah. geri. O It totally changed completely. tai viskas pasikeisdavo. Yeah, so if that ever happens to you, if you're ever in a situation, just give them cookies. Taigi jeigu jūs kada nors pateksite į Every- tokią every situaciją, day, duokit žmonėms cookies every sausainukų. day. Kiekvieną dieną sausainiukų. And everyone will become your friend. Ir visi bus jūsų But there's a draugai. beautiful story. Ir čia yra graži istorija. So, one of these people that hated us at the airport, not because they were employed by the airline, but just to harass us, but just because they hated us and they would harass us on their own. Take- We met him later. Taigi vienas iš tų žmonių oro uoste, kuris labiausiai mūsų nekentė, ne dėl to, kad oro uostas jiems taip sakė, bet dėl to, kad jie tiesiog mūsų nekentė. Taigi mes susitikom tą žmogų vieną kartą. So, when we met him later, we didn't know who he was. Taigi, kai mes susitikom jį vėliau, mes nežinom, kas So, jis toks. we were distributing prasadam at a highway rest area. Mes You platinom have those prasadą. You have those areas, you turn your car off and there's a, off the motorway and there's a toilet and you have those. Yeah. Ta prasme, kad pakelės stotelės sustojimuose benzo kolonėlėse mes platinom prasadą. Vienam iš tokių. We had a big walk, we'd make pakoras, Taigi mes turėjom, live, real-time pakoras. didelę keptuvę ir darėme čia pat vietoje pakoras. And it's people would look at it and, wow, what's that? And they'd see Žmonės- us dipping the batter. Žmonės matydavo, sakydavo, o kas čia, iš karto jo duodavo paaukojimus. And then we have little containers for samples and toothpicks and Ir hot pakoras. mes Then turėdavome they could taip pat buy. ir tokius nedidelius indukus su pavyzdžiais, kur galėdavo su tuo dantų krapštuku pasismeigti. And then they could buy a little basket of pakoras. Ir mes padarėm tokį krepšelį So pakorų. this one guy that was like hated us, Taigi tas vienas vyrukas, kuris mūsų nekentė, he came up and Jisai he priėjo. didn't notice. jis nepastebėjo. He didn't notice us. He just noticed the pakoras. Jis nepastebėjo mūsų, jis pastebėjo pakoras. And I've done this before. Ir aš taip anksčiau We're in dariau. dhotis, Mes buvom su dhočiais, saris, su sariais. and people they don't notice you. They just notice the prasadam. They're Taigi just like, žmonės wow, jie this is tiesiog really jūsų good, and they're eating it. nepastebė, jie mato tik tai tas pakoras, jie So he's ragauja. eating these Taigi pakoras, tas and he žmogus valgo loves tas them. pakoras, jam And he jas looks patinka. up. Jisai pažvelgia į mus. Oh my God, Oh it's my you. But by this time, Bet tuo metu jau he was completely happy. jis jau Eating buvo visiškai pakoras. patenkintas He was valgydamas just in pakoras. such a good mood. Jisai buvo tokia gerai And he nuotaika. said, Jis pasakė, you know what? žinot ką, I used to be your biggest enemy at the airport. aš buvau didžiausias jūsų priešas oro uoste, But this is great. bet čia nuostabu. So, whenever you're in a tense situation where you need to smooth things out, prasadam can do miracles. Taigi, kai jūs būna tokia įtemptoje situacijoje ir kai jums reikia viską sušvelninti, tai prasadas atlieka savo Yeah, and if darbą. you really have it together, you can distribute prasadam on book distribution. Taigi, jeigu jūs galite platinti prasadą kartu su knygomis, You can do so many things, galite daug dalykų daryti. right?
So, okay, more questions? Daugiau klausimų? Well, you want to hear the good news? Norite išgirsti gerą naujieną? This guy that was harassing us at the airport, Taigi tas vyrukas, kuris mus persikėjo oro we had a uoste, case against him and we won the case. mes turėjom prieš šį teismo And he procesą was ir mes laimėjom tą transferred to procesą. another airport Ir jį perkelė į kitą oro uostą. because he was violent with us. Nes jisai naudoja prievartą prieš mus. So, we went through a lot. Taigi mes patyrėm daug. Okay. You're satisfied? Patenkinti? Yes. Okay. Thank you very much. Ačiū Jums labai. Srila Prabhupada ki Jai. jai. One more question. Dar vienas No. klausimas. Okay. Aš klausimas tai būtų toks, kad čia kai vieną paskaitą skaitė, štai anksčiau ryte ir kalbėjo apie laimę mūsų šitam judėjime. Tai ten klausimas toksai, kad vis dėlto su ta laimė yra taip, kad Prabhupada sakė, kartokit ir būkit laimingi. Tai klausimas toks, ar jisai tą sakė liekamąją nuosaką, prasme, kad ar tas laimė turi būti kaip pasiekmė, ta prasme, to kartojimo. Tai čia vienas momentas, o kitas, aš esu girdėjęs paskaitą, kur Prabhupada pasakoja apie, gal ne Prabhupada, bet esmė tokia, kad pas Prabhupados mokytoją atėjo baktas, kuris sako, aš kai kartoju, ta prasme, džapą neverkiu. Ir jam tada pasakė, kad sako, tu verk dėl to, kad negali verkti. Tai čia dabar gaunasi tokie du momentai. Vienu momentu sako, kad kartok ir būk laimingas, o kitą kartą lygiai sako, kad tu turėtum verkti. Arba net verkti dėl to, kad negali verkti, bet kai verki, tai lygiai žmogus, ta prasme, esi nelaimingas, tai dabar čia kaip ir du tokie nurodymai skirtingi. Tai kaip juos dabar sudėt būtų galima vieną vietą. Very complicated question, actually. In one lecture in the morning, you spoke about happiness in Krishna consciousness, and Prabhupada said, chant and be happy. It's very popular, but what it means, chant and be happy? It means... We just heard on the way here. What was that joke? Chant Liepiamoji and be happy. How does it go? Chant and be happy, but if you can't be happy, just keep chanting. It's like instruction, this chant and be happy, or this is like It's a prediction. cause and Cause and effect. Cause and If effect. you chant, you'll be happy. Jeigu kartosit, jūs būsit laimingi. Yeah. Tai yra priežastis ir And so pasiekmė. your question is, what if you chant and you're not happy? No, a second part of this question was that it seems like Prabhupada, spiritual master, one devotee approached him and asked him that I cannot cry when I chant. Oh, you should cry when you chant. I cannot cry when I chant. Then you cry because you cannot cry when you chant. So is this not opposite of what is said, chant and be happy? We see, like, we should cry because we cannot cry when we chant, and from other side, You should, chant cry, and be happy. you should cry that you're not happy when you chant. Mes turėtume verkti dėl to, kad nesam laimingi, kai kartojam. Yeah, it's, in the beginning, Pradžioj it's up and down. One good day, one bad day. viskas būdavo taip aukštyn kojom. Viena gera diena, kita bloga And you diena. really have to just get used to it. Ir tiesiog reikėjo prie to priprasti. And somehow go on, even if you're not happy. Ir kažkaip tai tęsti toliau, net jeigu ir nesat laimingas. Because someday, Kartais, kai kuriam you will dienom, be happy always when you chant. būdavot laimingi iš tikrųjų, kai kartodavot. But it takes work, Bet tam reikia darbo, it takes time. reikia laiko. And whenever you have a difficult task, Ir kai tik tai jums būna kažkoks sunkus uždavinys. the biggest problem is to enter the task and not realize that it's difficult. Ir didžiausia problema būna iš tikrųjų pradėti šitą darbą. Yes? But if you know it's difficult beforehand, it's easier
Bet when jeigu- it's difficult. Bet jeigu jūs žinot, kad šitas uždavinys yra sunkus, tai būna lengviau iš tikrųjų. So I think the mantras, nobody said it was going to be easy, Aš manau, kad niekas nesakė, kad mantros kartojimas bus lengvas. although we all thought it was going to be easy. Nors mes visi galvom, kad tai bus lengva. Right? So, but it will get easy later. Bet bus lengviau vėliau. It's just not easy now, Dabar tik tai nėra lengva. or not as easy as you want it to be. Nėra taip lengva, kaip norėtumėm, kad būtų. So, yeah. So I would say, cry that if you're not happy, cry that you're not happy. Taigi aš pasakyčiau, kad jeigu jūs nesat laimingas, tai verkit, kad nesat laimingas. You know the prayer, Lord Nityananda, the prayer of, who was it? Narottam Das Thakur said, Lord Nityananda, you're always happy and I'm not happy, please make me happy. Yra daina, kur Narottam Das Thakur jis sako, viešpatie Nityananda, tu visada laimingas, o aš nesu laimingas, padaryk mane I laimingu. want to be happy in Krishna consciousness, Aš noriu būti not, laimingas Krišnos not sąmonėje. happy in Maya. Nenoriu būti laimingas Majoj. So we say, Lord Nityananda, make me happy. Ir jeigu We're mes- saying, I want to be happy in your service, not in Maya's service. Ir kai sakom, kad aš noriu būti laimingas, tai noriu būti laimingas tarnaudamas tau, o ne tarnaudamas Majai. Does that make sense? Ar geras, tinka atsakymas. And what's next? Kas toliau? Cake? Kirtan. Kirtan. Not cake. There's no cake. What's next? Turi klausimą. Tai. Can you Question. talk about your happiness, thinking about your own happiness and thinking about Krishna's happiness? So it's like, you said about happiness and asking for Nityananda for happiness. Yeah. Pasakyk garsiai, ką tu. Apie tą laimingumą, kad galvojimas apie savo laimingumą, kaip prašai viešpaties Nityanandas, tai ir apie tarnystės tą momentą ir Krišnos galvojimas apie laimingumą, kad Krišna. So you're saying, if I just think of Contradiction or not? The question. there, I have to explain it. Man reikia paaiškinti. Philosophically speaking, Filosofiškai if you kalbant, make Krishna happy, you'll be happy. jeigu Krišna bus laimingas ir jūs busit laiminga. But if your material needs are not taken care of, it will be hard for you to make Krishna happy. Bet jeigu jūsų materialus poreikiai yra nepatenkinti, bus labai For sunku example. Krišną padaryti laimingu. Pavyzdžiui, It's really difficult labai sunku to serve prasadam dalinti prasadam on Janmashtami per at 1 a.m. Žanmaštame if you fasted all day. 1 valandą nakties, jeigu jūs visą dieną badavot. So sometimes what they do, Taigi kartais ką jie daro, they let all the servers eat before everyone else. jie leidžia tiems dalintojams pavalgyti prieš They tai. go into the RT, they pay obeisances, then they go out and they eat, and then they're satisfied, and now they can happily serve everybody. Taigi, tai ką jie daro, ateina nusilenkia Right. per aratį ir tada eina pavalgo ir tada jau dalindami prasadą jie būna patenkinti. But if they're starving, they just want to get everything served out and then eat. Bet jeigu jie yra alkani, tai jie pirmiausia So nori it's something viską like greitai that. išdalinti ir tada eiti valgyti. So now that they're full, they're very happy to serve. Bet dabar, kai jie jau yra patenkinti, sotus, jie gali labai laimingai dalinti. Only Krishna will satisfy us. Taigi, tik tai Krišna gali patenkinti mus. But because we're conditioned Bet souls, kadangi mes sąlygotos sielos, we need to be in the right varna and the right ashram. mums reikia būti tinkamai varnai ir tinkamam And ašrame. live, like, Prabhupada said, live comfortably, but, Ir eat, Pra- but not extravagantly. We have to be, Prabhupada jis sakė, gyvenkit patogiai, bet ne ekstravagantiškai. we just went for a walk Mes išėjom today, pasivaikščioti and I was šiandieną. thinking, Ir aš galvojau, what if you didn't have a house and you had, live on the street, and you fell asleep at night, you'd freeze to death, right? o kas jeigu jūs neturėtumėt So, namų, jūs gyventumėt so- gatvėje ir naktį sušaltumėt į ledą. So, it said, you can't teach someone about God who's hungry, because the main thing is they need food. Taigi, Right. ir yra sakoma, kad negalit pasakoti apie Dievą žmogui, kuris jaučia alkį, So, nes jis galvoja be apie maistą. happy with what you need materially so that you can then fully engage in devotional service, and that will really make you happy on Taigi, the spiritual plane. būkit okay? patenkinti tuo, ką turit materialiai ir tada galėsit iš tikrųjų būti laimingi Krišnos sąmonėje, Like with prasadam. kaip ir su prasadu. If the prasadam isn't good, Jeigu prasadas nėra geras or it's not your style, arba ne jūsų stiliaus, you're not satisfied. jūs nebusit Isn't it? patenkinti. Ar ne taip?
Or if every day you eat something that Arba you don't like that much, after a while you feel like, even though my stomach's full, my mind is not peaceful. Jeigu jūs valgote kažką, kas ne jūsų Right. stiliui, net jeigu po kurio laiko jūs jaučiat sotumą, vis tiek jūsų protas It's just- nepatenkintas, nori It's kažko just daugiau. getting in the way of your devotional service, Tai tiesiog yra kliūtis jūsų atsidavimo tarnystėje. right? Taip. So if you need something Jeigu jums kažko reikia, and you say, I need this so that I can be in my best position to serve, jūs galite then- pasakyti, kad then man your to reikia, happiness kad is galėčiau, so you kad can galėčiau serve. iš tikrųjų geriausiai padėti tarnauti. Tai yra. So for us as devotees, everything is within the context of how we can better serve Krishna. Taigi mums bhaktams viskas yra tame kontekste, kaip geriau galima pasitarnauti Krishnai. Like, I have to go to China Man reikia keliauti į Kiniją. on an overnight flight. Skrydis visą naktį. So I'm going to arrive like a zombie. Aš atvyksiu kaip zombis. And the day after I arrive, I have to do 3 days of workshops, Ir kai aš atvyksiu tenai 3 dienas iš eilės turėsiu 10 daryti a.m. to 6 workshopus. p.m. Right? Uh, So if I could fly business class, that would be better. Taigi, jeigu aš Right. galėčiau skristi su verslo I klase, don't tai like būtų wasting geriau. money, but it's just, I don't know. If Aš they- nenoriu, I probably won't, and I'll just arrive like a zombie. taigi aš But- nenoriu išmesti pinigų iš So tikrųjų it's- tokiai it's pramogai, not- bet aš nenoriu atvykti kaip zombis. It's not about my comfort, it's just about how I can best serve. Taigi tai nėra apie mano komfortą, tai yra apie tai, kaip aš galiu So geriau there's a lot of patarnauti. devotees, for example, if they're in that situation, they won't fly unless it's first class because physically they can't do it. Taigi, ir yra daugybė bhaktų, kurie yra tokie padėti, kad jie neskristų, jeigu tai nebus verslo klasė, nes jie negalės kitaip Maybe we should atitarnauti. raise donations for my business class seat tonight. But you see, it's like, I don't need a business class seat. Bet man nereikia iš tikrųjų verslo klasės. But an overnight flight, and you got to start preaching the day after, then you have to start thinking more about what am I going to eat, where am I going to sleep, what's, like for myself, if the room's too cold, I always get sick. So I could, have warm blankets, but somehow my vata body doesn't like cold. So I have to make sure it's warm. Not because I can't tolerate the cold so much, but I just don't want to get sick. So I have to think like these things. Taigi, iš tikrųjų, aš turiu galvoti apie tai, kas yra geriau man. Aš galiu skristi su paprasta klase, bet turiu galvoti apie tai, ką kitą dieną darysiu. Ir aš galiu peršalti, bet galiu pasiimti antklodę. Ne taip. Kas? Jam nepadės, Ne- reikia būtų šilta, Ai. kai varyja. Svetas kūnas. Taip peršalti. Bet turi galvoti apie tokius Taip, dalykus. ok. Like if you're a mother, Jeigu you can't be sick jūs motina, pavyzdžiui, jūs negalite because you have sirgti, to be there for your kid. nes jūs turite rūpintis vaikais. You can't be crazy, Ir negalite būti išprotėjęs, depressed, depresuota. something like that. Kažkas tai So I tokio. want to be happy. Why? So I can be a good mother. Aš noriu būti laiminga. Kodėl? Tam, kad galėčiau būti gera motina. Something like that. Kažkas tai tokio. Does that make sense? Tai turi prasmės, taip. Tape? Taip. Tai, Very tape? not very. Param tape? Okay. Little kirtan? Kirtan. Mellow kirtan? Yes. I'm very mellow right now. So mellow I could just pass out. Okay, we'll do a mellow kirtan. Hare Taigi mes Krishna. dabar padarysim kirtaną. Srila Prabhupada ki jai. Jai.